Sveiki, aš Manvydas, man 29, esu iš Ignalinos, dievinu Son Goką. Kamehameha! Aš esu Karolis, man labai patinka didelis greitis, esu pas labai greitas ir ieškau greitos panelės. Aš esu Tomas, iš Elektrienų, Elektrienuose ryžų nėra, tikiuosi ir čia nebus. Esu Tomas, esu iš Vilniaus, atėjau čia surasti merginą, kokią nors rimtesnę, ne FIFA, ir ne storą, ir ne ryžą. Esu Edgaras, laisvalaikį mėgstu sportuoti, ieškau panelės panašios į Paris Hilton. Tik su didesne krūtine. Nemėgstu panų su ūsais ir plaukuotam pažastim.